agentūra Relax Life pristato koncertų ciklą Gitaros legendos. Grupės Supertramp gitaristas Karlas Verheyenas. Vienas geidžiamiausių pasaulio gitaristų, kurio įrašų sesijos suplanuotos kelis metus į priekį. Gitaros virtuozo Karlo Verheyeno ir jo grupės turas po Lietuvą. Kovo 31 Vilnius, klubas New York. Balandžio 1 Kaunas, laisvalaikio namai Nautilus. Balandžio 2 dieną Palanga, klubas Ramybė. Renginio partneriai. Bilietus platina Tiketa.